думай, пожей su vaiku. Kodėl nežaidži su vaiku? Nu, atvažiavom. Pas močiutę atvažiavom su dūmu ir atvežėm faršo, bet labai mažai faršo kažkaip nupirkau, nežinojau, kad reikia daug pirkti. Recepto nežinau, kiek reikia dviem žmonėm pavalgyti faršo. Kodėl dviem? Ar tu daugiau žmonių turi? Tai ką aš čia mintysiu, dėl dviejų žmonių vis tiek reikia jau tešlos daryti daugiau. Kiek vargo su tešla, kol esam minkai, tai kai daugiau padaryti. Gali ir užšaldyti koldūnų, gali kitai dienai palikti. Kitai savaitėj, sekmadienį, kad nereiktų daryti nieko. Įsimėtėjai verdant vandenį ir jau. Ir jau koldūnai gatavi. Kodėl nepasidaryti daugiau? Aš mėgstu visada daug pasidaryti. Nu, tu visada karui ruošiesi. Nu, tai kad ir bus karas, manai, kad gali būti, bet karui irgi reikia koldūnų pridaryti. Tai nebus kur šaldyti gal, elektros. Jeigu šaldyti nebus, kaip elektros nebus, tai tada prapaus viskas. Jo, reikia tada greit išvirti ir suvalgyti sriokais. Iš anksto. Ir dar kareiviam išdalinti. Per karą tai geriausia samagoną varyti. Reikia turėti samagono aparatą, nes pinigų beveik neveikia pinigai. Tai veikia tik tai šnapsas ir kūras. O, kaip dūksta šuniukai. Nu, tai kaip Ukraina. Kariauja paaiškiai. Gal kariauja, nežinau, neskaičiau šiandien. Kad labai neaiškios žinios. Šuniukas nori dūmų į nosį įkasti. Žinutė man atėjo kažkokia. Dūmas geras, nekanda šuniuko. Nekanda, geras dūmas. Rytoj Augustas atvažiuos? Rytoj poryt. Ar poryt? 26 sakėt. 6, man sakė 27, nu tai sveikai. Liktai 6. Eik, dūmai iš pakūrų. Oi, kaip gražiai kanda. Lipant dūmo vaikas. O dūmas vaikų neturi, nei vieno vaiko. Sakyti, kad turės. Nu, gal turės, bet kaip tada atimti iš tos kalės? Mes netimsim. Va, čia visas procesas matosi. Mėsos paruošimas ir dabar dar bus tešlos viniojimas. Ar nepadarei tešlą jau? Padariau. O, tai gerai. Tai čia greitas procesas. Sako, sunku koldūnai, visi dėjuoja, oi, koks darbas, tai gatavus gali nusipirkti. Nu, tai tegul perka, kas nori gatavus. Labai jau sunku. Aš tai nepirksiu ten, žinai, šlamšto kokio prideda. Vieną dieną gali skaniai pavalgyti, o kitą dieną tai apsivent gali. Net šuo neaima kartais. Va, reikia, kiek tešlos padariau, reikia tiek ir faršo būtų. Iš kur tu tiek, žinai, kiek išeina iš tiek tešlos? Žinau, koks guzalas šita, tai toks guzalas to turi būti. Aš viską. Lygiai. O, tai čia ir Tomas tegul išmoksta, gal darys kada nors. Bus draugų susitikimas kokių, tai padarys savo koldūną. Tai visi bus patenkinti. O kaip tešlą padaryti, ar jisai nežino? Tešlą nemoka, reikia turbūt internete žiūrėti. Viskas internete yra. Nieko daugiau nereikia, tik tai reikia. Imk stiklinę vandens ir žadėti miltų tiek, kad būtų tešla va tokia va minkštų. Nu va. Suminkit ir viskas. Iš tu pats sakau, kočiok po gabaliukai supjaustai, kočiok ir dėk varšą. Nu aiškus reikalai. O, jūs pepirų dažmišau. Pepirų, o druskos ar dėjai? Druskos dėjau, cukrus dėjau, mūsų dėjau, pepirų dažmišau. Ir tam čigonui. Visko dėjau, visko vėjau. O tai receptas koksai. Čigonas sakė, visko dėjau, tik tai druskos pamiršau. Ir dažros sukirmyjau. Taip gerai. Dariau viską. Va, kas už lango matosi? Pavasaris matosi. Šiandien yra balandžio 20... Ketvirta. Ketvirta šiandien? Penkta. Penkta jau, penkta. Nu,
va, toks reportažas iš Naujos Vilnios pavasario. Per pietus. Kaip visada, močiutė dirba. Nu va, procesas tolimesnis. Jo, įdėjau faršo pagaminto ir su truputį majonezo dėjau, pipirų, druskos, cukros trupučiuką. Nu, dabar tešla padaryta. Ir dabar įdedu, va, užsmaudau, užspaudau ir sujungiu, va, taip gražiai, va. Va, taip. Kaip gražu. Va, cik, cik, taip, va. Ir aplink apspaudau, apspaudau, kad neįsižiotų. Va. Ir suspaudžiu. Labai gerai. O ten dabar vanduo užvirė. Pilk. Žiūrėt, atrodo, žiūrint labai nesunku. Pilk, vandenį verdant į puodą. Įdėk druskos. Tai čia nėra vandens visai. Taigi pilk iš puodo. Ai, iš... Iš virdulio. Kiek pilt? Mhm. Gerai. Čia taip taupai elektrą? Nu gerai. Druskos įdėti pusę šaukštelio. Pusę šaukštelio druskos. A,